Lemba mane žiauriai nervuoja, kai sėdi prie kompo, žiūri kokią nors fainą laidą, sėdi savo ramiai ir... Tas garsas. Rigavo, ne? Garantuoju, dabar vienas iš jūsų... Kas čia rašo? Kur čia rašo? Iš kur man čia rašo? Gal gerai, nusisirasiu darbą. Ai, taigi mano darbas šiandien pakalbėti apie Facebooką. Pasakyti apie Facebooką, kai jis jau teka mūsų venomis. Facebooką turi visi. Visi. Šunis ir katės turi savo profilius ir net mano senelis prisiregistravo. Žodžiu, mano senelis galvoja, kad lol reiškia gerai. Žodžiu, nesigilinkit. Taigi, Facebook'e yra visi. Išskyrus tos kelis iš didžius maištautojus. Oi, ne, Facebook'as tai tikrai ne man. Man reikia tikro gyvenimo ir tikrų pokalbių. Ir man 30 milijonų pikselių niekada neatstos to tikro saulėlydžio jausmo. Mes visi žinom, kuom jiems tai greičiausiai baigsis. Gerai, gana jokų. Paragauja mano mėgstamiausio deserto. Akmens. Tiems, kurie neplanuoja grįžti akmens amžių, Facebook'as netgi labai naudingas. Ir sukelia lengvą priklausomybę. Pavyzdžiui, asmenukės sindromas. Jis nutinka mano pusseserei per giminės balių. Jinai visa tokia sėdi ir nekenčia pasaulio. Kai staiga... Facebook'o nuotraukos, tai klodai informacijos. Kad ir apie buvusius klasiokus. Rodos dar vakar sėdėjom tam pačiam suole, o dabar jie su vaikais, šeimom. Tada ir pagalvoju, kad nors mes ir to paties amžiaus, bet iš tikro tai ne. Kai susilaukiau mažiuko ir pastačiau namą, tai paėmiau paskolą ir kirtau vieną turį. Dar medį pasodinau, o tu ką? Neseniai mopedo teisės išsilaikiau. Funkė! Bet šiaip Facebook'as yra tam, kad pasijustum geriau. Gali pasirodyti ir būti kuo nori. Sveikuolis, išminčius, gali būti vyno žinovas. 95, baltas, šatanio, dukrap. Lik trofėjus ant mano sienas. Ponia, jūs šiek tiek apsirinkat, čia tiesiog 95. Bet kaip geriausia elgtis, ką daryti ir ko nedaryti, Facebook'e mums papasakos aktorius, komikas, Stasys Girėnas, aktorius, laidų vedėjas, lietuviško Facebook'o top 10-ukininkas, aktorius, Mantas Tonkus. Okei, pirmas, labiau taisyklė negu patarimas. Baninu visus be išimties tuos, kurie ant savo Facebook'o sienos dalinasi smurtiniais video. Įdomu, kaip tie žmonės gyvenime atrodo. Antras, per gimtadienius ant Facebook'o sienos vyksta sveikinimų čempionatas. Su naujais. Gerai čia pavariau. Daug 5. Au. Pats sau patariu dažniausiai sveikinti tik tai privačiai. Kad mano sveikinimas nebūtų šalia visų tų šmaikštuolių, kurie kuria sveikinimus iš dviejų raidžių. S-U. Ne, už sienas, plakų vertpų, jo, plaviški. Alio, klausau. Nu, taip. Oi, valius, Su. Jo, girdžiu, galiu kalbėti. Trečias. Messengeryje yra tokia SIN funkcija. Ji pasako, kad jūsų susirašinėtojas jau perskaitė, ką jūs parašėte jūsų žinutė. Kai nenoriu, kad kitas galvotų, kad perskaičiau, darau taip. Užvedu čia. Perskaitau ir viskas. Ketvirtas. Nesuprantu. Profilius su netikrais, keistais, slaptais, anoniminiais vardais. Aš ten nežinau. Tadas ne tavo reikalas. Raminta geliniai nagai. Justin DJ aparatūra, katilų remontas. Vis dar yra tokių, kurie ant savo coverio dedasi... mašinas. Nesuprantu. Su kuo čia iš buitinių prietaisų nusifotkinus? Dujinė, šaldytuvas, gartraukis, telikas, nelabai DVD grotuvas, siurblį. Broliui paskolinau. O. Selfie! Selfie! Dedam laiką. Prenumeruojam Ežį visur ir laukiam kitų serijų. LOL.